Labadiena, mėly bičiuliai, gerbimieji mokytojai, mokiniai, bendraminčiai. Aš noriu su dideliu džiaugsmu pasveikinti jūs šią progą, kada iš tikrųjų mes galime su jumis pasidalinti mintimis apie tai, ką reiškia būti piliečiu. Jūs dalyvavote konkurse, jūs supratote, kad jūsų pozicija yra labai svarbi. Ir iš tikrųjų, buvimas piliečių prasideda jokių būdų ne nuo skambių pareiškimų, ne nuo skambių frazių, jų galima išmokti. Buvimas piliečių prasideda net ne nuo noro kažkam tai patikti, įsiteikti vyresniems, politikams, garsiom asmenybėm, jokių būdų. Pilietis yra žmogus, kuris tapatina save su labai konkrečiais dalykais. Su miestu, su savo šalimi, su draugais, su aplinka, su klase. Tai žmogus, kuris supranta, kad jis yra kažkam neabejingas. Ir jeigu reikėtų, jis galėtų gyventi ne tik tai sau, bet ir tai aplinkai, kuriai jaučiasi įsipareigojęs. O mes įsipareigojame labai daugam. Įsipareigojame tėvams, draugams, mokytojams, kuriems esame dėkingi už viską, už gimtąją kalbą, už žinias, už pasaulį atvertą per kultūrą, per istoriją. Mes įsipareigojame taip pat ir suaugę jau savo bendradarbiams, kolegoms, kadangi vienas žmogus, kad ir kiek protingas ar gabus, negali nuveikti to, apie ką svajoja. O svajoti reikia. Neturintieji svajonių taip pat negali tapti tikrais piliečiais, todėl kad iš svajonės gimsta galingas gyvenimo motyvas. Noras kiekvieną dieną atsibusti, gyventi tam, kad tu kažką tai nuveiktum. Tad patikėkite, jeigu nesvajoji, jeigu neturi svajonės kažką pakeisti savo gyvenime, aplinkoje, pakoreguoti, padaryti, kad būtų pasaulis truputėlį geresnė vieta, labai sunku būti ir gerų piliečių. Todėl, kad piliečiai tai yra svajojantieji apie ateitį žmonės. Bet nebūtinai vien apie savo ateitį. Tai gali būti ir miesto, ir mokyklos, ir bendruomenės, ir visos šalies ateitys. Kada mes kalbame apie sugebėjimą įsipareigoti, tai jokio būdu nereiškia, kad yra galingos jėgos, kurios mus stebi. Atsikratykite iliuzijos, kad egzistuoja kažkokios tai ypatingos pasaulio jėgos, kurios yra atsakingos už jūs, už jūsų šalį. Tokių jėgų nėra. Mes patys esame už viską atsakingi. O toliau jau seka žmogiškas vienas kito įtikinimo mechanizmas. Žmonės arba išgirsta vieni kitus, arba ne. Atpažįsta, arba ne. Žmonės atpažįsta kokybę, lygį, kultūrą, kalbėjimo tam tikras kryptis. Ir jeigu žmogiškas dialogas klumpa, jeigu jo nėra, jeigu žmonės nebendrauja, nesidalina savo išgyvenimais, tokiu atveju nieko ir nevyksta. Atsiranda pilki sprendimai, neįdomus visiškai pasirinkimai, jie yra nuleidžiami iš valdiškų kažkokių tai įstaigų ir tada niekas iš to nelaimi, visi pralaimi. Vadinasi, kas iš tikro lemia mūsų gyvenime kažką, yra neabejingumas, gyvenimo motyvas, svajonė, ir žinojimas, kad mes kažką galime. Patikėkite, nėra taip, kad ateitų kažkas ir už mus kažką tai nuveiktų. Galbūt sėdint stadione ir aplanko jausmas, kad mes negalime išbėgti stadiono vėją ir sužaisti taip, kaip žaidžia aukščiausios klasės futbolininkai. Stebint šachmatų turnyrą, mes suprantame, kad mes nesužaisime taip, kaip žaidžia didmeistriai. Bet jeigu mes atmesime profesionalumą, specializaciją, ypatingus talentus, mes suprasime, kad viskas egzistuoja tik tai žmogiškojo ryšio dėka. Tas pats sportas yra gyvas tik tol, kol egzistuoja jam pasišventę jį mylinti žmonės. Knygos yra rašomos tam, kad jas skaitytų. Be skaitytojo nėra rašytojo, nėra knygos. Gyvenimo nėra be žmonių, kurie kalba apie jį, kurie gyvena tą gyvenimą, kurie jį jaučia, kurie myli tą gyvenimą. Taigi aš noriu pasakyti, kad visa tai galioja ir Europai, ir mūsų gimtajai šaliai, ir mūsų miestams. Jeigu nėra tikinčių ta institucija, šalimi, vieta, miestų, žmonių, viskas miršta. Taigi, kad būtų gyva mūsų vaizduotė, kad būtų gyva žmonija, kad būtų gyva Europa, kad būtų gyva Lietuva, tam yra būtini piliečiai, mąstantis, svajojantis, neabejingi žmonės. Ir todėl aš esu labai laimingas, kad jūs pasirinkote šį konkursą. Jūsų dalyvavimas jau reiškia poziciją. Jūs rašėte, jūs buvote neabejingi, jūs turėjote įjungti savo kūrybingumą, savo gimtosios kalbos žinias, jūs turėjote įjungti kalbos kultūrą tam, kad jūsų sakinys būtų gražus. Ir todėl aš esu labai laimingas, galėdamas nugalėtojus pakviesti, aplankyti
Europos parlamentą ir tiesiog pasimėgauti kelione po Europą. Tai vyks spalio mėnesį ir pakviestieji, nugalėtojai, galės pamatyti ne tik tai Briuselį ir Europos parlamentą, bet ir Prahą, Amsterdamą, Briugę, Bremeną. Tad man tenka malonumas ir garbė, mėlėji, pakviesti į šią kelionę štai šiuos žmonės. Valentina Fomkina ir jo mokytoja Janina Vaitkienė iš Šiaulių universiteto gimnazijos, Ugnė Litvinaitė ir jos mokytoja Jūra Anelė Dalikienė iš Kauno Purienų vidurinės mokyklos, Gabrielė Kavaliauskaitė ir jos mokytoja Renata Matulaitienė iš Kauno Švento Pranciškaus mokyklos, Skirmanta Knieža iš Šiaulių Juliaus Janonio gimnazijos, rašinį parengusi be mokytojo pagalbos. Gerbiamieji, aš jūsų laukiu ir nebejoju, kad mes pasimatysime Briuselyje ir kad jūs pasidžiaugsite ne tik tai Europos parlamentu, bet ir puikia kelione, kuri primins, kad Europa visų mūsų namai. Ačiū.